Atėjo tokie laikai, kad netgi gongai arba varpai atnešami iki pat žmogaus ausies. Pagal kultūrą, iš kur atėjo gongai, gongai tokie instrumentai, kurie grąžina protą į šį momentą, į dabarties momentą. Tai yra esmė, kad jeigu žmogus sėdi, jisai, tarkim, būna užsimerkęs ir jo protas klaidžioja. Ir jeigu kažkas prieina ir padaro tokį garsą, protas grįžta vėl atgal. Ir po kurio laiko atsitinka taip, kad vėl kažkur mintis mus nuveda į ateitį arba praeitį ir vėl prieina kažkas. Ir po kurio laiko vėl grįžti atgal. Esmė tame, kad tai yra buvimas čia ir dabar. Viena iš tokių dalykų esmių, o kitas dalykas tai yra tiesiog gilus atsipalaidavimas, poilsis, vibracija, ramybė, panirimas į save. Yra krūva įvairiausių potyrių, jausmų, emocijų. Per gongų skambesį labai daug visko vyksta žmonėms, užtat tai labai patinka. Tai yra, kažkas vyksta tikrai. Tai gongai šiek tiek blokuoja logiką. Ir kai blokuoja logiką, protas nebedirba, atsiveria daugiau intuicijos. Ir kai atsiveria ta intuicija, žmogus žino, ką daryti toliau gyvenime. Jis galbūt jaučia, bet sako, ne, čia ne man, čia negerai, čia tas. Bet gongas tiesiog leidžia žmogui savyje pajausti, kad viskas yra gerai, kad aš einu teisingų kelių, kad viskas yra gerai. Kas yra gongų naktys? Gongų naktis tai yra toks dalykas, kai visą naktį grojama gongais. Tai yra
gongų gaudesys per visą naktį. Tarkime, prasideda 11 vakaro, žmonės ateina, atsigula tenai gamtoje, apsigloja šiltai ir iki 7 ryto miega ir grojama gongas. Tokia yra procedūra. Ir tasai gaudesys, jisai tiesiog skamba visą naktį. Ir galima netgi įsivaizduoti, kaip tai atrodo, jeigu tu naktį atsimerki ir tu miegi po atviru dangum, žvaigždės, paukščiai čiulba, ten tarkim ežeras arba upė ir tas gaudesys, toks gaudesys ir jis visą laiką gaudžia. Laužas dar kur dega. Žmogus jisai įeina į tokią būseną, į tokią susiliejimo su gamta būseną per tą garsą. Užtat Gongų naktis tai yra toks projektas, kur žmogus jisai tiesiog veržiasi į ją. Jis negali praleisti tokio dalyko. Ir kuo toliau, tuo populiarėja tas dalykas.